Alytaus gidui 7. Jotvos vartų projektas pakibo ant plauko. 3 metus Alytaus mieste šalia piliakalnio vykęs renginys šiemet gali ir neįvykti. Renginio organizatorius sako, jog padengti išlaidas reikia 10 000 eurų. Pusę pinigų skiria Alytaus miesto savivaldybė, antra tiek tikėtasi iš kultūros tarybos, tačiau ši atsisakė prisidėti. Su 5 000 eurų tokio masto renginio nesurengsi, teigia Tomas Sutkaitis. Mūsų projektai buvo atmesti, kaip ir mūsų kitų likimo draugų panašių, kurie užsiima tais, sakykime, senovės amatais ir panašiais renginiais. Tai likome su gera parama Alytaus miesto savivaldybės, kuriems iš tikrųjų esame labai labai dėkingi visiems žmonėms, kurie mus palaiko, taip pat esame dėkingi, tačiau mums iki pilnos laimės trūktų dar bent minimum tiek. Tradiciškai festivalis rengiamas šalia piliakalnio, tačiau paaiškėjo, jog dėl tilto statybos gali nebūti išduotas leidimas. Šiuo metu bandoma suderinti, jog kelias dienas statybininkai nevykdytų darbų, tačiau iškyla ir daugiau problemų. Be to metas užsienio kolegoms pranešti, vyks ar nevyks renginys. Mums rašo žmonės, klausia, kaip pasielgti, ar mums planuotis tas keliones, kadangi ten užsieniečiam reikia daryti vizas ukrainiečiam, baltarusim. Ir taip toliau, ir tas pakybo tokio klaustuko didelio, kaip mes toliau turime elgtis, nes iki gegužės pradžios turėtume žinoti tas būtent tendencijas. Jeigu matome, kad ta aplinka mums tikrai nepalanki, tai yra, neturime paramos, mes turbūt nutrauksime tą renginį ir galbūt lauksim kažkokių geresnių laikų. Už šį projektą Tomas Sutkaitis 2013 metais gavo kultūros premiją. Renginys, kuris vyksta nemokamai, pritraukia daug žiūrovų. Čia galima išvysti viduramžių karių kovas, o pravėrus senovinės gyvenvietės vartus pasimokyti dainų, šokių, amatų, virtuvės paslapčių ar viduramžių karybos. Organizatorius sako, jog kelias dienas vykstantis renginys atsieina vos 10 000 tik todėl, jog dalyviai nesiekė materialinės naudos. Tik tai asmeninių pažinčių dėka tas renginys būtent yra toks didelis. Mes veikiam panašioje terpėje, tai yra taip pat užsiimam įvairių reiškia, gaminių rekonstrukciją istorinių. Dalyvaujam patys tuose renginiuose, mus kviečia tie žmonės, mes automatiškai kviečiam juos, tuos dalyvius, lankomės tiek festivaliuose užsienyje, tiek panašiuose kitokiuose renginiuose Lietuvoje ir vyksta tokie mainai bendradarbiavimo pagrindu, atvažiuoja žmonės, atvažiuoja visi dalyviai ir vieni kitus remdami turim tokį puikų rezultatą. Jeigu pavyks gauti trūkstamus 5 000 eurų, renginys įvyks, tačiau dėl tilto statybos darbų jis gali būti perkeltas šalia mažosios dailidės. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.